Šiandien žiniuose šalyje paminėtas juodasis birželis masinių trėmimų pradžia. Kaune atminimas gyvas daugiausia pačių buvusių tremtinių ir politkalinių pastangomis. Pasibaigus karantinui, iš paveiktų šalių atvykusiems asmenims izoliuotis bus tik rekomenduojama. Tačiau užkrėtus kitus grės ir baudžiamoji atsakomybė. Papildomi milijonai Kauno rajono kelių remontams. Šildymo sezonui pasibaigus, šilumininkai giriasi sumažinę šilumos kainas. Seimas palengvino sąlygas jaunoms šeimoms su valstybės subsidija įsigyti pirmąjį būstą. Ir ar ministro pažadėtos stipendijos priviliojo į universitetus daugiau norinčių tapti mokytojais. Vakar visoje šalyje buvo minimas juodasis birželis masinių trėmimų pradžia. Jau tradicija tapo visuomeninio projekto misija Sibiras renginys tremtinių ir politinių kalinių pavardžių skaitimo akcija Ištark, išgirst, išsaugo, kurią pradėjo šalies vadovas su žmona. Albinas Mulevičius. Likimas nežinomas. Jefimija Maksimova. Negrįžo. Ana Žygo. Grįžo. Ignas Šerkis. Grįžo. Rozalija Anusevičienė. Negrįžo. Monika Danutė Masiulionytė. Grįžo. Francas Orlovskis. Negrįžo. Ida Marta Kempelienė. Likimas nežinomas. Marijonas Didžiulis. Grįžo. Ona Kamandulienė. Likimas nežinomas. Dėl COVID-19 pandemijos skaitimai šiemet vyko ir virtualioje erdvėje. Pasak iniciatorių perskaityta maždaug 40 tūkstančių pavardžių. Vis dėlto Lietuvos himnas ir tremtinių dainos tradiciškai skambėjo gyvai tautos kančių memoriale Petrašiūnų kapinėse Kaune. Politinių kalinių ir tremtinių bendruomenės gretos metams bėgant negailestingai retėja, tačiau visi nebejingi istorijai kasmet susirenka čia pagerbti likimo brolių atminimą. Aš pats buvau ištremtas su mama dar būdamas 7 metų vaikas ir išgyvenau visą šitas peripetijas tremties kartu ir iki šiol atmintyje išliko kai kurie žiaurus momentai, kaip teko tenai ir badą kesti, ir šaltį. Šitą dieną prasidėjo, kaip sakoma, raudonasis Lietuvos teroras, bet šita diena yra svarbi dėl atminties, kad tai nepasikartotų, kad nebūtų dar kartą. Buvo išvežtas tautos žiedas, mokytojai, kunigai, mokslininkai. Tikrai tai buvo didžiulė netektis mūsų tautai. Ir svarbiausia turbūt yra tai, kad mūsų tauta nepalūžo, jog mes šiandien esame laisvi ir už tai, kad mes esame laisvi, turime būti dėkingi būtent mūsų didvyriams, tremtiniams, politiniams kaliniams, tie, kurie kovojo ir mirė už mūsų laisvę. Vis dėlto šiuose renginiuose galbūt dėl spragų švietimo sistemoje pasigendama jaunimo. Gyvos atminties labai reikia, tai aš manau, kad labai svarbu, kad kuo daugiau jaunimo ateitų. Kaip juos pritraukti, turime visi pagalvoti, turime mokyklose daugiau apie tai kalbėti. Ir tuomet galbūt ir renginiuose sulauksime daugiau jaunimo. Gedulo ir vilties dienos renginiai skirti prisiminti 10 tūkstančių lietuvių sovietmečių ištremtų į atšiaurės Sovietų Sąjungos vietas. Įkalintos pušės kaip gedulo fėjos, jos tylė linguoja, kaip papučia vėjas. Liūdni balti kryžiai, gelžiniai retežiai, mums mena laikus, kai įsibėra vežė. Masiniai lietuvių tautos trėmimai prasidėjo 1941 birželio 14-ąją. Šiandien visoje Europoje masinis sienų atvėrimo metas. Vis dėlto Lietuvoje pasibaigus karantinui asmenims, grįžusiems iš koronaviruso paveiktų šalių, bus rekomenduojama izoliuotis, nes jie bus laikomi rizikingais, pareiškė sveikatos apsaugos ministras Aurelijus Veryga.
Izoliacija, pasak ministro, bus rekomendacinio pobūdžio, bet kitus užkrėtusiems asmenims grės atsakomybė ir ne tik administracinė, bet ir baudžiamoji. Šiuo metu atvykimas iš Šengeno zonos šalių yra leidžiamas atsižvelgiant į sergamumą kiekvienoje šalyje. Lietuvos piliečiams leidžiama atvykti iš bet kurio šalies, tačiau parvykus į šalių, kuriuose sergamumas viršyje 15 atvejų 100 tūkstančių gyventojų, atvykus į Lietuvą vis dar reikia 2 savaites izoliuotis. Ligoninėse nuo koronaviruso mūsų šalyje šiuo metu gydoma 30 asmenų, 2 iš jų yra reanimacijos ir intensyvios terapijos skyriuose. Nuo koronaviruso mirė 76 žmonės. Vietinės reikšmės keliams ir gatvėms projektuoti, tiesti, remontuoti, prižiūrėti ir saugaus eismo sąlygoms Pakaunėje užtikrinti, metų pradžioje buvo numatyta apie 7 milijonus eurų. Šią sumą sudaro kelių priežiūros ir plėtros programos ir Kauno rajono savivaldybės biudžeto lėšos. Neseniai vyriausybė Kauno rajono savivaldybei skiria 5 milijonus eurų valstybinės ir vietinės reikšmės keliams taisyti ir rekonstruoti pagal ekonomikos skatinimo ir koronaviruso plitimo sukeltų pasekmių mažinimo priemonių planą. Neplanuotai nukritę pinigai leis atlikti gerokai daugiau tvarkymo darbų nei buvo ketinta. Mums yra džiaugsmas dėl to, kad mes šiek tiek galėsim pagreitinti visus darbus į priekį. Aišku, tai yra sudėtinga, nėra taip viskas paprasta, nes mūsų buvo kiekvienais metais numatyta atitinkamo darbų kiekį, tačiau mes tikrai esam pasirengę ir visus tos darbus, kuriuos esam numatę 4 metams į priekį, jeigu mums pavyktų padaryti, kaip anksčiau būdavo per 5 metus anksčiau laiko, tai būtumėm tikrai džiugiai nusiteikę. Sužinojus gerą naujieną, pradžioje būkštauta, ar rangovai bus pajėgus atlikti darbus, įsavinti konkrečioms gatvėms ir keliams skirtas lėšas iki metų pabaigos. Dabar tokių abejonių nebeturi nei rajono valdžia, nei kelių statybininkai. Kai skelbiam apklausas ir vykdom viešuosius pirkimus dėl rangos darbų, tai ir įmonės, kurios iš tikrųjų atlieka tos darbus, žino tos terminus, žino puikiausiai, kad mes esam biudžetininkai ir mūsų finansavimas yra apribotas metų galu ir pabaiga ir tie darbai turi būti atlikti. Mūsų pajėgumai yra užtikrinti ir mes tikrai stengsimės tas lėšas įsavinti ir darbus atlikti laiku taip. Valstybės parama padės sparčiau spręsti problemas viename karščiausių rajono taškų – Ramučiuose ir leis dar šiemet užbaigti numatytus rekonstrukcijos darbus Bielinio gatvėje. Čia triūsintis radės darbuotojai daugiau kaip 1 kilometro gatvėje įrengs drenažą, paklos asfalto dangą ir namų pusėje nuties šaligatvį. Atnaujinimo darbai vyksta ir kitose Ramučių gatvėse, taip pat rengiamas specialusis aplinkelio planas, išvažiavimas nuo Litagros į terminalo gatvę ir naujai pastatyta vėduka bei kitas specialusis planas, lez įmonėms leisintis išvažiuoti pro Karmėlavos oro uostą į A6 kelią. Tai bus sumažinti verslo plėtros keliminę patogumai gyventojams, transporto srautai triukšmas, oro tarša ir vibracija. Seimas šiek tiek palengvino sąlygas jaunom šeimoms su valstybės subsidija įsigyti pirmąjį būstą. Parama leista skirti ir tuomet, jei įsigyjamo turto vertė neviršys nustatytos normos daugiau kaip 1/5. Dabar valstybė subsidijuoja būstą miestuose ir miesteliuose, kur kvadratinio metro normatyvinė vertė yra bent 65% mažesnė už nustatytą didžiausią kvadratinio metro vertę visoje Lietuvoje. Šiemet ši suma siekia 1465 eurus, o maksimali normatyvinė vertė 512 eurų. Dėl normatyvinės vertės augimo jauno šeimo šiemet nebegali būsto įsigyti Tauragėje, Utenoje ir kitose miestuose. Jaunų šeimų subsidijoms šiemet numatyta 10 milijonų eurų. Prognozuojama, kad šiemet su valstybės parama pirmuosius būstus norės įsigyti 8-900 jaunų šeimų. Būsto kredito suma, pagal kurią apskaičiuojama subsidija, negali būti didesnė kaip 87 tūkstančiai eurų. Paskola suteikiama būtų ir namų šalies regione įsigyti taip pat namo statyboms. Dėl paramos gali kreiptis niekada neturėjusios nuo savo būsto jauno šeimos arba vaiką vienas auginantis tėvas ar mama iki 35 metų. Problema ta, kad apsigyventi atokiose vietovėse, kur būstai pigus ir jų įsigijimą remia valstybė, jauno šeimos vis tiek nenori ir negali, nes ten nėra darbo. Todėl Seime jau svarstomos įstatymo pataisos siūlančios sušvelninti reikalavimus jaunom šeimoms, norinčioms pirkti būstą didesniuose miestuose. Nors šildymų sezonas seniai baigėsi, už lango vasara ir sinoptikai vėl žada tropinius karščius, energetikai giriasi sumažintomis centralizuoto šildymo kainomis. Panašiai kaip su tais gyvatukais, kurie vasarą paprastai taip įkaitinami, kad neįmanoma neprisiliest. Pasirodo, kad birželį centralizuotai teikiamos šilumos kaina Kaune vėl mažiausia Lietuvoje.
Palyginus su gegužė bendrovės Kauno energija aptarnaujamiems vartotojams šilumos kaina mažėjo 4%, o palyginus su 2019 birželio mėnesiu beveik 30%. Valstybinės energetikos reguliavimo taryba su džiaugsmu praneša, kad šilumos kainos mažėjimą lėmė sumažėjusi biokuro kaina bei dėl išaugusios konkurencijos tarp nepriklausomų šilumos gamintojų sumažėjusi aukcione parduodamos šilumos kaina. Tik kas mums iš to? Juk realius kainų pokyčius vis tiek realiai pajuntame tik gavę sąskaitas rudenį, prasidėjus šildymo sezonui. Tuo metu pigimo tikėtis turbūt naivu. Pedagogikos studijas tarp savo pasirinkimų įvardijo 580 stojančiųjų, pranešė Švietimo, mokslo ir sporto ministerija. Šiemet pedagoginiams bakalauro studijoms numatomo skirti 585 valstybės finansuojamo studijų vietos, o visi įstojusioje į šias vietas bus skatinami stipendijos, kas mėnesį gaus po 300 eurų. Stipendijos bus skiriamos ne tik įstojusiems į bakalauro studijas, bet ir į profesinės pedagogikos studijas, kurias galima rinktis jau įgyjus dalyko bakalauro ar magistro laipsnį. Be to, atsižvelgus į valstybės poreikius, stipendijos bus skirtos ir tiems, kurie pedagogikos studijas pasirinks kaip gretutines. Lietuvoje veikia trys didžiausi pedagogų rengimo centrai – Šiaulių, Vilniaus ir Vytauto didžiojo universitetuose. Mokytojus rengia ir kiti universitetai, taip pat kolegijos. Pedagogikos studijose galima rinktis iš 64 programų – nuo vaikų darželio auklėtojo iki informacinių technologijų mokytojo. Taip pat galima tapti kelių dalykų mokytojų iš karto studijuojant pagal vieną programą. Pernai į pedagogiką įstojo 429 asmenys. Birželio 16 dieną vietomis trumpas lietus, diena su perkūnija. Vėjas besikeičiančios krypties 4-9 metrų per sekundę, temperatūra naktį 10-15, dieną 21-26, vakariniuose rajonuose vietomis 18-20 laipsnių šilumos.